Treneri, kas lėmė jūsų komandos pralaimėjimą? Klaidos, nepataikytos baudos ir labai geras Lukausko žaidimas. Rungtynės kitais labai gerai pradėjo, ar ne, tas 12-2? Manau, kad taip. Paskui keitimai prasidėjo nesusiklausimas ir manau labai visų pirma turi didelių priekaištų mūsų žaidėjams, nes su tokia gynyba mum labai sunku ir tiek Fišeriui, tiek Kognonui, tai manau didžiausios problemos mūsų gynyboje yra kyla iš to, kaip ir sakiau, daug elementarių klaidų, vaikiškų klaidų ir vėl pramestos baudos, 13 baudų. Neleidom laimėti, o daugiau ką, daugiau taip ir matėt viską. O jų boga gynybą lemia kovingumo trūkumas, ar jie nesupranta, kaip gintis? Sekantis klausimas. Kodėl Deivido gailiaus nebuvo šiandien rungtynėse? Deividas jau savaitę ten sirguliuoja ir mums tikrai trūko jo rotacijoje ir tikimės, kad sekančiose rungtynėse bus jau. Kokia tai turėjo įtaką rungtynių planai, kai tik su 9 žaidėjais, sakykim, taip? Nu, turėjo. Jis gali dengti ir tiek atakuojantį gynėją, tiek trečią, ketvirtą, aš manau, turėjo prie pasikeitimų, kai mes mažinom sudėtį, kai bandė vytis, tai manau turėjo. Tai didelė. Nu, nenoriu sakyti, kad didelė, bet vis tiek kiekvienas žaidėjas mūsų siauro rotacijoje mums labai svarbus yra. Trečioji vieta turnyro lentelėje pusėje sezonoje galbūt šiek tiek geriau tikėjotės. Tikėjome šiandien laimėti, mes ir aš manau tikrai atakoje mes žaidžiam neblogai ir vis tiek įmesti ne apie 90 taškų, sakau, dar su tokiu prastu pataikymu, iš žaidimo labai prastas pataikymas mūsų keleto žaidėjų ir nepataikytos baudos ir klaidos. Tai yra potencialas, kur dar atakoje dar galim geriau žaisti, bet čia ne kalba šiandienos rungtynės apie ataką. Mes tikrai labai prastai gynėmės ir viens prieš vieną, paprasčiausia, elementariausia krepšinė, viens prieš vieną nesugebėjom pasikeičiant, apsiginti, sureaguoti. Tai yra labai, sakau, nu, daug klausimų ir su tokia gynyba mums labai sunku. Ir manau, tai didžiausia problema, kad pirmoje linijoje mes neturime agresijos ant kamuolio ir bandysim tą gerinti.